vos tik praveręs burną glumini visus apie Hanshin Tigers ir šiogi šachmatus. Taip, taip. Toks kaip tu tikrai negali lengvai susirasti normalių draugų. Gerai, jeigu jau pradėjom apie tai kalbėti, tai šitas tipelis irgi gerokai trenktas. Patempi. Jo, kieme paslydo. Ne pirmas. Prisėsk čia, luktelk, gydytoją atsilaisvins, pakviesim. Aha. Gydytoja dar žimta? Matyt, turi reikalų. Ar man dar už jūs reikės dirbti? Sekso tikrai nebetems. Nuvažiuosiu į miestą. Mane paims. Ką tu ten veiksi? Grosiu. Ačiū. Visa gera.